Rytas kontroliavo šiandien žaidimą, vėlgi pralošėm vieną kėlinį, per daug pralaimėjome. Atsilikome, manau, fiziškumo pagrindę, antroj pusėj pradėjom daugiau kontaktę žaisti. Kas pirmoje pusėje nepavykdavo, tai buvo gerų ir atakų neįmetėm. Laisvų metimų viskas susidėjo, antroje pusėje pradėjau geriau pataikyti, tritaškių pataikymas buvo apie 50% antroje pusėje, tai kažkiek tai pavyko rezultatą sumažinti. Ir aišku, blogai dengiam pick and roll, niekaip neįskaičiau. Jeigu jau pasikeisdavom, tai aukštas gaudavo baudą nereikalingą, o jei nepasikeisdavom, kažkur tai atmesdavo, irgi gaudavom kartais nereikalingas baudas prie tritaškių metimo, leisdavom tris baudas mesti. Nors klaidų šiandien, tai mažiau buvo žaidiminių. Giedrius Žibėnas kritikavo auklėtinius už atsipalaidavimą antrojo rungtynių pusėje. Kiek tas ryto atsipalaidavimas galbūt jautės aikšteliai? Nu, aš tai nelabai mačiau, kas ten, kad atsipalaidavo, jo kai presingavo, tai presingavo. Gal, manau, mes geriau pradėjom žaisti. Geresnis pataikymas paprasčiausiai buvo, kai geresnis pataikymas iškart kažkiek sugrįžti į rungtynės, nes ir ant trečią ir ketvirtą kėlinį pavyko laimėti, sumažinti rezultatą. Bet, aišku, pabėgimas trečiam, antram kėlinį buvo labai jau ryškus. 10 taškų pavyko žaisti per trečią ir ketvirtą kėlinius po ilgosios pertraukos. Kiek palankus tas rezultatas jums minus 14, žvelgiant ir į atsakomasis rungtynės Vilniuje? Kaip jūs manote, kiek palankus? 14 geriau nei 24. Geriau, aišku. Aš nežinau, dabar negalvoju šiuo momentu, kiek jis mums palankus. Mums jis nepalankus, kad minus 14 taškų žaidžiam svečiuose. Kokius galbūt pagrindinius akcentus stengsitės, į kuriuos akcentus stengsitės atkreipti dėmesį tose antrosiose rungtynėse? Akcentai tie patys, kas nepavyko 2-2 gynyboje, kur mes vėlavome ir kur neįskaičiavom, kada pasikeisti. Aišku, kur ant greito pabėgo, gal šiandien labai daug atakų nebuvo, daug mes spėdavom grįžti, bet vis tiek jau buvo lengvų taškų ir akcentai. Geresnio pataikymo negali užakcentuoti, diena gera bus žaidimas, jeigu tu nepataikai, negali žaisti krepšinę. Vėl sužaidėm vienose rungtynėse dvi skirtingas rungtynės. Pirmoji rungtynių pusėje susikaupimas buvo maksimalaus lygio, padarėm 7 komandinės pražangas iki bonuso, antroji rungtynių pusėje padarėm 2. Ir va tas skirtumas yra, 24 taškus įmeta Dzūkija pirmoji rungtynių pusėje, 57 įmeta antroji rungtynių pusėje, nes panašu, kad mes per anksti autobusą atsisėdom. Tai būtent atsipalaidavimas ir, sakot, lėmė tą? Tik tai taip. Nėra čia jokio kito paaiškinimo. Mes trečią dieną aiškinam iš eilės, kad tai yra 80 minučių rungtynės. Skirtumas ir panašiai. Ir norim ugdyti savo gerus įpročius ir taip toliau. Bet šiandien žaidėjai manim netikėjo ir aš padariau labai blogą darbą. Rungtynių pabaigoje ten techninė buvo skirta, atrodo, atsarginių žaidėjų suolui. Kas ten nutiko? Teisėjų čia reik klausti, nežinau. Gal teisėjai kažkokių emocijų turi, gal kažkokių, nežinau. Negaliu komentuoti. Antros rungtynės Kariniauskui ir Laisneriui, kaip jų atrodo ta visa integracija į žaidimą? Labai jie mums svarbus ir kaip ir kiekvienas žaidėjas, tik tai vėl svarbu, kad kiekvienas žaidėjas žaistų komandai. Ir šiandien mes žaidėm komandai 2 kėlinius. Paskui mes kažkas vienas kitas negauno metimo ir mes nenorime žaisti gynybos. Ir toks rutulys gaunasi, sniego gniuštė tokia gaunasi, rutuliojasi ir prirutuliuoja 57 taškus Dzūkija antroji rungtynių pusėje. Dėl to, kad mes esam nepatenkinti kažkur polime. 100 taškų įmesdami mes kažkur esam nepatenkinti. Labai keista. Pirmoji rungtynių pusėje ar nejautėt iš varžovų galbūt tokio atsipalaidavimo tam tikrais momentais? Kai, ta prasme. Nu, buvo tokio epizodo ten ir gynyboje, atrodo, vėlavo ir prie jūsų. Nu, mes labai jūtinom kamulį, mes žinom, ką atakuoja, mes tikrai buvom normaliai pasiruošę rungtynėm. Jo labiau, kad žaidėm su jais ne per seniausiai, pasidarėm išvadas ir, manau, mes rungtynėm tikrai buvom gerai pasiruošę. Iki tol, kol nepradėjom savo žaisti, tą, ką mes patys kažką susikurt norėjom.
kiek svarbi šita pergalė ir apskritai šitos rungtynės prieš tą pirmadienio dvikovą su Oldenburgo komanda? Kiekvienos rungtynės mums labai svarbios ir smagu įeiti tas svarbes rungtynės pirmadienį geros nuotaikos ir aš tikiuosi, kad po rytojus day-offo žaidėjai ateis labai alkani ir ryštingai nusiteikia gerai pasiruošti pirmadieniui. Martyną Pacevičių paliko Tonsuolo šiandien toks sprendimas tiesiog? Tiesiog toks sprendimas. Žaidžiam tais žaidėjais, kuriais norim to didesnio skirtumo, nes šitos rungtynėse tas buvo labai svarbu. Ir pabaigai Mindaugas Girdžiūnas praleido rungtynės. Kokia jo būklė? Mindaugui reikia tokia mažytė traumelė jam yra ir jam reikia paprasčiausiai padaryti ekstra tyrimus, ekstra testus, kad išsiaiškinti, kaip pasakyti, galutinai, kas ten jam yra. Ir tada mes spręsim, ką su juo daryti pirmadienio rungtynėse. Treneri, gausus palaikymas šiandien buvo Lietuvai, pirmadienį žaidžiat su Oldenburgu. Vat kokią palaikymą tikitės naujoje savaitėje? Nu, kiek girdėjau, antras aukštas atidarytas ir biletai grėbiami labai greitais tempais. Pasinaudodamas progo visos komandos vardu noriu pakviesti vilniečius ir ne tik palaikyti mus šitose svarbiose rungtynėse, atnešti mums energijos ir mes jums duosime energijos. Tai norėčiau dar kartą juos pakviesti.